Labas vakaras visiems, su jumis Alliansium ir šiandien mes turėsime humoro vakarą. Sveiki visi, šiandien aš ne vienas. Labas Viktorai. Ir sveiki, labas, sveiki, sveiki visi. Labas, labas visiems. Iš tikrųjų, Asti jau labai gerai nuteikė pati pradžia su kiaušiniais velykiniais. Tokia muzikytė, wow. Man labai patiko. Taip, artėja Velykos, artėja šventės, gana liūdėt, gana būti rimtiem, atėjo laikas ir pasilinksmint, pajokauti, tai va tokį vakarą ir sugalvojom šiandien padaryti. Pažiūrėsim, kas čia gausis, nesam profesionalūs humoristai kažkokie, jų yra gausybė Lietuvoje, puikių žmonių, tai mes nebandysim jų atkartoti, tiesiog pasidalinsim kažkokiais įdomiais įvykiais, situacijom. Na ir jūsų paprašysim, pirmiausiai, pasidalinkit transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, o taip pat paprašysim, parašykit savo linksmą istoriją arba kažkokį nutikimą, arba kažkokį jokelį, arba kažkokį anekdotą. Tai visų šitų dalykų mes lauksim iš jūsų. Ir prisijungus Jevgenijui pakalbinsim ir jį. Paprašysim įvertinti tos anekdotus, tas situacijas, iš kur jie kyla, kokia jų svarba yra mūsų gyvenime, kodėl reikia jokauti ir būti linksmiems. Tai apie visus šitus dalykus ir pakalbėsime. Na, o dabar pažiūrėkime, kas pas mus jau komentaruose vyksta. Tai labas Vytautai, labas Ona, Aldai, Vaida, Jurgita, Alfrida, sveikas Rokai, labas Danute, Rokai, Alma, Ilona, jūsų jau labai nemažai čia. Labai ačiū, labai smagu, kad sveikinatės. Kaip jums sekas, draugai? Ar turit linksmų, nutikimų, istorijų ir juokelių? Parašykit mums. Turbūt įdomiausia istorija ar geriausia anekdota susilaukusi daugiausiai reakcijų tikrai paskatinsim ir apdovanosim. Manau, kažką sugalvosim. Taip, štai ir Jevgenijų matau. Labas, Jevgenijų. Pasipuošęs su kokiam čia. Taip. Gėlės pavakti. Šiandien nespręsim jokių problemų. Žinot, nieko nenori girdėti, nieko nežinau. Jevgenijus juokiasi, jau turi anekdotą. Tikrai. Aš anekdotą tikrai daug žinau. Tik klausimas mūsų auditorijai, kokie bus juokingi. Tai jūs jau pasakėte, kad irgi kažkoks linksmiausias anekdotas. Sugalvojom kažkokį tai prizą, vat laimės. Bus gerai, pasakėm, laukiam pasidalinimų, dar kol kas nieko nematom komentaruose, pažiūrėsim, kaip žmonės reaguos, visiškai neturim supratimo, kas čia gali nutikti šį vakarą. Aš kaip ir sakiau, nesam kažkokie profesionalūs komikai, bet tiesiog pasidalinsim, kas pas mus gyvenime nutinka juokingo, galbūt kas mus pralinksmina ir kam tai reikalinga, gal paklausim tavęs. Ar reikia juoktis, Jevgenijau? Nu, kas yra juoktis, turbūt, jeigu taip mediciniškai, ne, ar moksliškai, nu, tai yra ten tokie atsakymai, kad, nu, tarkim, juokas, ten prailgina gyvenimą ir taip toliau. Bet tai yra pozityvas. Tai yra pozityvas, o jis visada tikrai geriau ir sveikatai, geriau emocijai, geresnė energija, tai faktas, geriau viską žiūrės, sakykime, su jumoru, su, nežinau, tokiu optimizmu. Tai aišku, kad padeda ir anekdotai, ir jokeliai, ir tai, kas pakelia emociją, energiją, ir tu pradėsi žiūrėti į tas pačias situacijas kitaip, iš viršaus, atitinkamai, nu, greičiau galėsi spręsti. Bet specialiai, aišku, kad, nu, ne, sakykime, nežinau, kiekvieną rytą savo nepasakosi anekdotų pat savo, tai tiesiog, vat padarom tokį, kodėl, nes, nu, situacijos dabar, ne, pasaulyje tokios sudėtingos, tai sakom, kiek galima kalbėti apie kažkokią problemą, sprendimo problemą, nors kaip tai nereikėtų to žmogui. Atsipalaiduojam, pabūnam. Tiesiog anekdotų, kokia ateisi galva, nesikuklinkit, rašykite. Ir kas gražiausia parašys, nu, linksmiausia visiems. Tai sugalvosim kažką dovaną. Aš kaip tik atkreipiu dabar į čatą dėmesį ir matau, kas pradėjo dalyvauti. Ir matau Roką Brydikį. Nu, galvoju, tikrai jisai žino anekdotą. Va,
paėmė ir parašė šaunuolis. Tai gerai, va, skaitom dabar anekdotus, labai gerai. Nu, pradeda mane, kas nori skaityti? Skaityk. Gerai, Rokas rašo. Guli pacientė, ateina daktaras ir sako, prašyčiau nusirengti apžiūrimoji. Ką tik mane apžiūrėjo, kitas daktaras sakė, aš puikios formos. Na ir dėl to ir aš atėjau pasižiūrėti. Rokas nusiteikęs ryštingai, žiūrim, toliau matau. Dar ir toliau eina, gerai, Rokai, gerai. Daktarė, atrodo, man reikalingi akiniai, jums iš tikrųjų reikalingi, nes čia bankas. Prie langelio. Rokai. Taip, tai vadinam po vieną. Dabar iš mūsų, pavyzdžiui, koks nors anekdotas. Vat aš galiu irgi pradėti koks nors apie ligoninį, ne? Kol kažkas sugalvos kitą. Aiškas, veža pacientą, aiškas, seselę, jis ar neštuvų gulį, jis taip galvo pakelė, sako, seselė, kur mane vežat? Sako, į morgą. Sako, kaip į morgą? Aš gyvenu gyvas. Sako, daktaras sakė morgą, reiškia, į morgą. Taip, nesiginčia mane. Aš tokį žinau, tiksliau, jis savaime kilo ir aš kažkaip pagalvojau, kad iš to galima padaryti ir keletą klausimų tau. Tai papasakosiu anekdotą, paskui bus iš to vat, keletą situacijų, galėsi pasakyti. Tau vėl situacijos, vis sakėm, kad šiandien jokių situacijų. Bet jos, labai vertingos. Okay. Reikia, aš manau, reikia. Taip, tai jeigu kažkas esate giliai tikintis ar religingas, neįsižeiskit, čia ne apie religiją, čia apie tiesiog žmogelis pasimirė ir papuola pas šventą Petrą. Ir šis sako, nu ką sako, aš turiu daug darbo, tu sako, rinkis, kaip tu vat, nugyvenai gyvenimą, kur tau čia į pragarą ar į rojų, sako, pas nuspręsk ir varyk, žinai, netrukdyk čia man. Žmogus sako, nu tai ką, aš geras žmogus, visu, aišku, man į rojų reikia. Gerai, žmogelis į rojų. Pirma diena, rytas, pusryčiai, Petras atneša kefyro stiklinę ir bandelę, žmogelis valgo, džiaugiasi, šaunu, viskas smagu. Šviesu, šilta, gera, pietus atėjo, vėl stiklinė kefyro, vėl bandelė, vakarienė atėjo, vėl stiklinė kefyro, vėl bandelė. Viena diena, antra žmogelis žiūri taip į apačią, tą pragarą ten vyksta judesys, žmonės švenčia, kažką daro, tūsina, jisai pažiūrėjo vieną kartą, kitą kartą, sako, klausyk, Petra, tai ten kažkoks balius vyksta, ten, žinai, fainai ir visko, o tu čia ką, tu čia mum, man, žinai, sako, tik tai kefyro ir stiklinę, Petra sako, klausyk, ką tu nori, kad aš dėl tavęs vieną dar gaminčiau. Kažką. Tai va, tai, ir čia tokios dvi istorijos. Dar tas anekdotas nesibaigė visai taip, nes ir taip iš tikrųjų nutinka. Kaip, vat, klausimas, kodėl žmonės kartais yra vienokie, o galvoja, kad yra kitokie? Nu, vat, nepažįstam savęs mes, arba kažkaip kitaip prieš kitus. Pasakysiu, kodėl kilo šitą idėją, nes senai darėm tokį testą darbę sprendėm, jis skirtas susipažinti ir bendrauti. Tiksliau, pažinti gal geriau vienas kitą, kad galėtum geriau komunikuoti. Ir ten yra tokie, vat, kaip psichotipai ir archetipai, ir kiekvienas susirašėm savo, ir paskui kolega turėjo mus aprašyti. Ir dažnai nesutapo, kaip mes apie save galvojom. Jo, tai va, gal tu galėtum išplėsti truputį šitą temą. Tikrai įdomu, kodėl taip yra. Įdomu, o nesutapo taip, kad tie žmonės dažniausiai buvo geresnės nuomonės apie save ar blogesnės? Pirmas. Iš esmės ten nebuvo tiesiog koks tu esi, bet ar geresnis ar blogesnis, bet principas, kad save matai taip, lyg tais aš tą ir tą geriau suprantu ir darau, o kolegos tave mato kaip visai kitokį. Taip. Nu, žiūrėk, čia labai paprastas. Iš kurių, nu, tikrai įdomi tema, neplėsim, bet čia ir yra, va, tarp žmonių, kas yra tarp žmonių nesusipratimas viens kito. Kodėl? Ne dėl to, kad tas labai primityvus toksai, kad kiekvienas turi ten, nežinau, savo kampą ar savo tiesą. Ne. Yra skirtingas auklėjimas, moralinės normos, iš tikrųjų gyvenimo požiūris, problemų sprendimai, norai, tikslai. Jo, taip pat, nu, asmeniniai kažkokie įgūdžiai. Ir žmogus iš to ir gyvena. Ir jis, aišku, galvoja, kad ir kitas to, sakykime, ne, jeigu jis lygina.
Jeigu aš galiu, tai ir kitas gali. Na, pavyzdžiui, arba jeigu aš negaliu, tai ir kitas negali. Jeigu jam pavyko, tai reiškia, kažkas nešvaru čia. Nu, jis lygino su savimi. Suprant. Ir va, čia tiesiog iš tų moralinių įsitikinimų, iš auklėjimo, iš visuomenės. Ir va, jis, va, tai va, kaip ir tas, tas šventas žmogelis, kaip pavyzdys, nu, va, taip apie tą rojų, ne, arba pragarę. Tai čia va toks ir panašu labai čia, nu, įdomi tema, taip, nes todėl sakau, čia yra, žiūrėkit, ir kur nuveda tai? Žmonės, nu, kai mokykla, ne, ką skatina? Būti žmogų, kaip reikia, kad tapti tokiu, kad jis tiktų sociumui. Ne, kad jis savo būtų laimingas, o kad, nu, visuomenė jį priimtų. Ir čia va žmogus pasiklysti ir pameta save tikrą. Nu, tą unikalų, sakykime, ne? O iš esmės jis bando atitikti. Atitikti reikia, reikia. Čia yra gentys, tave turi priimti. Yra normos, yra poilgiai, yra, nu, visi šitie dalykai. Ten mandagumas, nu, tas mokėjimas bendrauti, komunikuoti taip, kaip priimta čia. Čia pas mus vyrai atneša iš po mėnesio darbo, gauna atlyginimą į kortelę. O ten, kokie nors ten, nežinau, Zimbabvėj, džiunglėse atneša galvą. Nugalabėto ten kokio nors kito, ne? Arba dar ką nors. Ir ką ten sako, kodėl tik mažai galvų šiandien atnešė, ne? Du žudytų ir nors ten. Žmona sako, o čia sako, kodėl mažai ten pinigų, arba dar kažkas. Ir ką jie blogi, ne? Tai jų tokia aplinka, jų tokia vat, vietovė, ir pas juos tai priimti. Ir vat, kai susidarė tokie du pasaulyje, bardakas, tik dėl to, jeigu žmonės mokėtų, žinotų, kad taip yra, jie visada pasiektų bet ko. Nu, kartu. O visi mato iš savęs. Ir visi teisūs, ir vat, mes turime anekdotus paskui dėl to. Taip, tai vat, galbūt iš to ir gimsta tie anekdotai, nes nu, iš tų gyvenimiškų situacijų ir kartais linksmos, kartais nelinksmos. Draugai, parašykit savo anekdotus, situacijas, kuo galėtume pasidalinti su visais ir bendrai pasijuokti. Rokas, matau, nusiteikęs rimtai. Įsitraukė, turbūt žino tikrai ne vieną gerą anekdotą. Paskaitom, Edita rašo. Labai įdomus pamąstymas. Iš anekdoto juokiamasi du kartus. Pirmą kartą su visais, antrą kartą, kai supranti. Įdaina, ja. Tas geras, geras. Šitas toks, jau patenka pas mus turbūt į top 3, ne, jau pretenduoja, nes iš tikrųjų universalus ir juokingas, ne, toks. Tai, pavyzdžiui, apie rojų irgi tas pats, kai patenka žmogus, buvo doras ir sako, nu, tu pretenduoji į rojų, gali eiti, o sako pragaras, kaip sako, o, tu ir pragaras, sako, nes tu, nu, sako, ką rekomenduoja, sako, nu, matai, sako, rojų, klimatas, sako, sako, o pragare, sako, publika kokia įdomi. Nu, suprantat, įsivaizduojat, kokie žmonės, ne? Nu, čia taip nenoriu įsižeisti, ne, kad būt blogai, gerų žmogumi, būt blogai, ne, bet su ko įdomiau, kas daugiau bandė, ir aišku, klydo ir taip toliau, ar? Jevgenijau, aš dar savo apie Petrą anekdotą. Finalas ten pasibaigė, sustojom, bet pasibaigė tom, kad tas žmogelis galiausiai pasiprašė į tą pragarą, nes nu jam tiesiog yra liūdna. Jam reikia ne bulkutės, o jam reikia tūsint. Bet mes jau apkalbėjom, kad jis prieš tai pasakė, kad jis netoks, o iš tikrųjų pasirodo jis toks. Gal tu gali bet keletą žodžių apie tą aplinką? Žmogus vienas, kaip ir nenori būti, ne? Jam reikia to sociumo, ir paskui tą aplinką jį vis tiek įtraukia, nors jisai gal ir norėjo būti tam rojui atskirai, bet pasirinko senus įpročius, senus draugus. Vat kaip su tą aplinką kariauti? Nereikia kariauti, reikia atsilaikyti toje aplinkoje, kuri, nu, sakykime, veda tave ten, kur tu nori būti. Atsilaikyti. Nu, kaip sporto salė. Nu, tu nesportuoji, kad ateini, nu, ką tu ten, nesavas esi, nieko nemokė, nesupranti, net reikia atsilaikyti tam tikrus skaičių dienų, ten, nežinau, pusmetį, kad tu jau būtum savas. Arba eit mokintis plaukti, pavyzdžiui, nemokė. Nu, tai koks malonumas, kai nemokė? Jokio. O kai išmoksti? Ne, nu ir taip visur. Tai čia, va, tai jeigu ten, nežinau, būtų rojui, ne, doras, ir gal paskui pataikė, tai super rojų, kokio nors darbumas, nu, tarkim, ali, liucinuoti. O jis jo gal pasirinko, sako, gyvenau, kaip gyvenau, ai, davai tenai. Kur buvo visada. Taip, tai traukia. Todėl kartais, kaip jūs bėgat nuo kažko, nuo senos aplinkos, keičiat gyvenamą vietą, tai yra puiku. Tai nėra bėgimas. Tai yra įmas į priekį. Bandymas, nu, pasikeis. Bandymas išaukti.
Ačiū, Evgenijau. Tęsiam Roko anekdotus. Kalbasi dvi moterys. Maniškiui, kad taptų idealių vyrų, trūksta tik vieno. Vieno ko? Vieno milijono eurų. Super. Taip, nu čia kaip sako, nesako, kaip sako, tu sako, tapai milijonierium, sako, tu sako, žmona padarė. O, sako, geras, kaip jinai padarė tave milijonierium, sako, nu matai, sako, aš anksčiau buvau milijardierius. Tai va taip, būna ir taip. Gerai, anekdotai plūstai, komentarus, rašykit, draugai, išrinksim geriausia. Daiva, Viktorai, jūs gal turit kažką pasidalinti? Aha, dabar true story tokia, iš tikrųjų, toks nutikimas. Artimoje aplinkoje žmona ir vyras. Žmona kepa blynus, tokius plonučius kaip vaflius, vafliniai. Kepa, nu, ta prasme, ir duoda vyrui pavalgyti. Vyras valgo, labai skanu, čia viskas toks su pasigardžiavimu valgo. Ir sako žmonai, norėdamas patrolinti, sako, o, sako, kaip gerai, sako, dabar bus plotkų šventė. O žmona atgal nori patrolinti ir sako, tik dabar Velykos, ne Kalėdos. Sako, tikrai. Tai va, būna ir taip, žmonės susimaišo. Nu, jau. Tradicijos. Jo, ką aš žinau, kokį čia pasakojimą ar anekdotą. Anekdotų daug iš tikrųjų nežinau tokio. Tai ką aš irgi vieną pasakojau, tai man iš tikrųjų gyvenimiškas, bet jisai man patiko, tai kad iš tikrųjų nevažiuoja vyras ir mato, kad panelė stovi šalikelį, lietus pyla, kaip iš kybiro stovi, visas sušalos, viską jisai paėma, pasisodina, visą šlapę atsiveža namo. Rūbai suplyšė, sako, 3 dienas nevalgius, viskas, sako, gerai, tai pamaitinsiu. Žiūri, ta prasme, makaronai stovi, žmona nevalgė, tai sako, vyriau žmonai, bet sako, nu, pašildysiu, va tau suvalgė, sako, oi, kaip skanu, sako, nu, į dušą apsiprausė, kol žiūri, rūbai suplyšė, sako, nu, duosiu džinsus, kurie iš tikrųjų nėra, ta prasme, saviškai padovanojau, jinai nenešioja, jai nereikia, mėgstinio reikia, žiūri irgi tam padovanojo saviškai, žmonai nenešioja, pasakė, čia negražus, nesąmonė, šitą apsirengė, viską jau išeidinėti, žiūri, nu, be batų, nu, normalių batų reikia, sako, nu, va, vis tiek saviškai, maniškai nenori nešiot nauji batą, imkva, naujus batus. Tai išeidama sako, klausyk, o ką dar, sako, taviškė, nesinaudoja kom? Nu, tai va, sako, taip ir lovai atsidūrė. Tai va. Jo moteris, jo, žiūrėkit, nepaleiskit savo vyru. Reikia ką tais naudotis. Taip. Taip, Rokas tęsia. Mokytoja tėvams. Žinote, jūsų sūnus nesimoko geografijos. Nieko baisaus. Su mūsų pajamomis daug neprivažinėsi. Liūdnas anekdotas. Nu, tai kam reikia? Nu, jo. Raminta, sako, mergina skambina vyrui, brangusis, į mano mašinos karburatorių vandens pribėgo. Oho, tu dar net ir tokį žinai, kur jis yra, ar bent žinai, na dabar tai ežere. Perpratas. Gerai, Raminta vėl rašo, Rokas, ką mes? Turit minčių dar kažkokių? Aš apie vyrus pasakysiu. Norit? Nu, galvojom išvengsim, bet. Ne. Kodėl daugelis vyrų turi kreivas kojas, kaip mano? Praeitam gyvenimo kovbojai buvo. Ne. Todėl, kad nesvarbus dalykai visuomet būna skliusteliuose. Čia geras. Ojojoj. Nu, jo, neblogai. Nu jo, stipru. Taip. A, šitas buvo. Vytautas parašė labai ilgą. Nu, bandom paskaityti. Visa istorija. Senukas su senutė žiūri televizorį. Senutė ir sako, kaip pasilgau senų laikų, kai tu mane į pasimatymus vesdavai, o paskui namo palydėdavai. Jo, geri laikai buvo, prisimena senukas. Žinai, galim suvaidinti, tu lauki už durų ir kur nors nusivedi gerai,
sako senutė, gerai, išeina į lauką, laukti senutės. Laukia, laukia, vieną valandą praėjo, jau dvi praėjo, nusprendė nueiti pažiūrėti, kas atsitiko, pareina, augi žiūri, babutė televizorius pokso. Tai ką jau pamiršai, kad į tave, a, ir nematau galo. Tai niekas nemato. Čia tai suintinga anekdota, žinai. Už antrą dalį susimokėti reikia. Netilpo į vieną komentarą, turbūt, ne, ne, iš viso. Matyt, suintrigavai dabar visus ir visi, blemba, tai ką ta senutė padarys su seneliu? Aš įtariu, kad pamiršo. Nu, turbūt. Nu, čia kaip papasakos aš anekdotą. Tai Vytautas pratesimą gal parašys? Jo, Vytautai, prašom pratesimo į studiją, nu tai kaip dabar čia? Nu, suintrigavai. Aš papasakosiu irgi panašu, kur, reiškias, vedė, reiškias, tokia jauna moteris, ne, ir su dėduku, ten 9 metų. Ir, reiškias, pirma ta vestuvinė naktis, jo, nu, reiškias, ten viskas, tai dėdukas sako, ačiū, buvo labai faina, nu, tai aš einu ten, išeina, iš 5 minučių grįžta, nu, ir vėl. O, tai, neblogai, išeina vėl, iš 5 minučių vėl grįžta. Išeina vėl, iš 5 minučių, ir taip, kokis, ir ant penkto kartų, sako, ta prasme, sako, kaip čia taip pavyksta jums viską? Suko, o aš jau buvau. Tai ką, tai sklerozė yra geras dalykas. Aš kažkokį žinojau su šitą sklerozę, kaip išgerti vaistų pamirždavo. Nuo sklerozės. Jau iškart jokinga nuo sklerozės. Taip, aš neatsimenu anekdotą, bet tiesiog esmė tokia, kad žmogus pamiršta išgerti nuo sklerozės vaistų. Vytautas parašė dėl močiutės, tai tiesiog močiutė toliau žiūri televizorių, tai ką, jau pamiršai, kad tave į pasimatymą vedu su pyko senukas, o močiutė atsako, manęs mama neišleido. Nesitikėjau tokio. Pasimaivyt svarbu, žinai. Jo, būna. Būna, būna ir taip. Trys didžiausios krizės vyro gyvenime. Nėra moters, nėra darbo, ant automobilio įbrėžimas. Nu, tai čia kaip moterių tas pasaulinis simpoziumas, ne, susirenka ir sako, kokios didžiausios moterių, nu, čia nesižeikia, čia anekdotai, ne. Tai kokios didžiausios moterių problema? Visi vyrai keulės, o antra mažai rūbų. Arba maža spinta, nu, tiesiog. Na, nu, čia. Gerai, žiūrim, Rokas tęsia. Taip. Blondinė mokosi vairuoti, tik įlipa į automobilį, instruktorius sako, jūs neišlaikėte blondinę, bet aš ką tik įlipau instruktorius, jūs atsisėdot ant galinės sėdynės. Žmogus nevairuoja niekad, sunku. Na. Dabar tarp kitko mačiau labai gerai, buvo idėja, nežinau kokio šaly, gal čia, ar tik tokią mačiau, ar kažkur, važiuoja su automobiliu reidas ir duoda pūsti. Ir vairuotojas važiuoja su angliška mašina, kitoj pusėj sėdi ir tas prasidaro policininkas langą ir keleiviai duoda pūsti. Ir keleivis paputė, jie viską filmuoja ir nuvažiavo. Tas policininkas net nesuprato, kad vairas kitoj pusėj. Kaip anekdotas, ne? Nu jo. Taip. Aš dar vieną apie vyrus, galima? Tai šau. Žmona vyrui eilina ginčio metu. Brangusis, tu apsispręsk, ar nori būti teisus, ar sotus ir laimingas. Labai gyvenimiškas, labai gyvenimiškas. Taip, taip. Ir dažnai taip atsitinka, ne, kad mes kažkur ar santykiuose, nebūtinai su antra pusė, bet gal su kolegomis darbe, ar su draugais kokiais, įrodom savo tiesą, bet kas iš to? Kas iš to, taip. Jo, žmogus tada dar blogiau pasijaučia, nes ir taip neteisus, ir dar, ir... Taip, taip, taip. Čia, iš tikrųjų, čia problema be abejo, čia pas to žmogų, kuris bando jo įtikinti, įrodyti, ir jo, kas iš to? Tu teisus ir ką, tau pamaloninai save, nu. Taip, taip. Nu. Tęskime. Rokas rašo. Diana, kaip tu nusideginai abie ausis? Tu paskambinai, kaip aš lyginau drabužius, užsigalvojau, o vietoj telefono ragelio pridėjau prie ausies lygintuvą. O antrą ausį turėjau paskambinti gydytojai. Jau šitas irgi turėtų, ką pataiko. Nu.
Ne, bet realiai gali būti, sakykime, ne? Kodėl ne, aš tai? Nu, nežinau, aš labai tikiu abejoti. Kam taip galėtų nutikti? Geras. Nu, kažkokiam utopiniam pasaulyje. Mes tai visi tokie, čia anekdotai ne apie mūsų, ne? Čia mes tai ne. Jo. Kažkokį esu girdėjęs irgi iš realaus gyvenimo, iš daktarų, kad, sako, jūs neįsivaizduojat, ką žmonės sugeba pasidaryti savo, įsipjauti ar įsikišti kažkur, kur paskui reikia iškrapštyti. Tai taip keista. Nu, visi eksperimentuojam kažkaip. Nu, jo. Gerai. Raminta rašo. Graži mergina ateina į audinių parduotuvę nusipirkti medžiagos suknelį. Kiek kainuoja? Štai šita medžiaga, pardavėja sako, bučkis už metrą. Mergina paprašo 10 metrų ir atsisveikina avatarį. Sąskaitą nusiųskit mano seneliai. Čia geras. Gudrai. Gudri mergina. Aš atsimenu, mes mokykloje prašydavom irgi bučinių, tai mums oro tik tai. Siūsdavo. Jau gudraudo merginos nuo mažų dienų. Nu, matai, reikia intrigą. Nu, kaip čia dabar? Negalygi taip viską iš kart. Neturėkia, vat. Kaip kitaip? Renata klausimą užduoda filosofinį. Kuo skiriasi dviratininkas nuo vištos? Mislė? Mislė. Gal kas nors žino atsakymą? Ne, tai nežinau. Ir Jurgita parašė apie tą, kur aš pasakojau anekdotą, kad vaistai gerinantys atmintį. Tai sako, išgerčiau bylą bil, bet neatsimenu, kur pasidėjau. Gerai. Atsakymas atėjo dėl dviračio. Įdomu. Įdomu, kuo skiriasi višta nuo dviračio? Višta pirmą atsisėda, paskui padeda, o dviratininkas pirmą padeda, paskui atsisėda. Supratau, ką padeda. Nu jo, čia kaip tam blogam šokėjui, ne, kas ten blogas šokėjas, geras tėtis, ne? Žino tą versiją, kas ten sako. Tai čia atvirkštinį sako. Blogas šokėjas, geras tėtis, nu jo. Labai smagu, kad žmonės žino tiek įdomių situacijų ir anekdotų. Kaitam toliau. Inesa rašo, naktis pora miega. Moteris naktim pabunda, išgirsta krebždėsi. Pelytė laksto po kambarį, moteris bando pagauti, priberti nuodų ir eiti miegoti toliau. Bet vyras bijo žiurkių. Vyras miega, eidama moteris gulti į lovą, užkabina vyro pėdą su ranka. Jis pagalvoja, kad pelė lipo į lovą, o vyras pašoka ir susiriečia ir šaukdamas, eina, na, žiurkės puola, juokiasi iki ašarų. Tikra istorija. Nu jo, įdomu. Aina savo. Iš tikrųjų, tai fainai fiksuoti, ne, o taip iš tikrųjų, va, nu, čia aišku reikia tokia. Bet taip, iš tikrųjų gyvūna gyvenime, dabar mums reikia prisiminti, mes tokie, nu, iš tikrųjų sunku, kokie būdavo, ne, nu, prisijūkiu, su vaikais, ne, ten, su giminėjams, su kiekiais, nežinau, taip, nu, būna tų istorijų, vat kaip jas, įdomu, fiksuoti kažkokiam, turėti, nežinau, giminės doksus, ne, nu, pavyzdžiui, Google doksus kažkokius, ir fiksuoja, va, tokius visokius nuotykius, nu, iš tikrųjų, visokių gyvūna bairių, ne, jokim, o mes kažkaip taip, irgi tap kitko, vat kalbėjom šiandien, su žmona irgi sako, kaip įdomi, sako, kaip, nu, kalbėjom, sako, jinai sako, kaip fainai, kad, nu, kiti kaupia, ten, sako, pažiūrėjau, nuotraukos renka, nu, kadangi irgi ten bendrauja daug su žmonėmis, sako, būna įdomios istorijos, ten moteris, sako, va, ten kelionės, nuotraukos, ten vaikai, taip toliau. Jis sako, va, nu, šiaip, sako, įdomu, sako, bet sako, aš dabar fotkinčiau visur, kur aš būnu, ir ką, tai sako, reikėtų fūrą jos nuotraukų, kad gulėtų kažkur stovėtų nuo visą mano gyvenimą. Tai sako, ką mes su jom darytume? Nu, sako, nu, tau netinka. Nes, nu, iš tikrųjų, jeigu aktyviai gyveni, nu, kaip sugaudyti visus momentus, bet iš tikrųjų reikia fiksuoti jos. Gi smagu, nu iš tikrųjų smagu. O pasimiršta, kai mes vis tiek aktyviai šiais laikais gyvenam, informacijos daug, visko tai. Nes tikrai nuotykių būna ir va dabar reikia sėdžiu ir va, iš savo gyvenimo ir net sunku prisiminti. O va tiek iš tikrųjų istorija.
Ok. Aš prisiminiau dar vieną ir jis irgi su mintim tokia. Pakalbėkim apie discipliną ir jos naudą ir kam jinai reikalinga tiek saviugdai, tiek asmeniniam gyvenime siekiant kažkokių tikslų. Ne? Ir va toks anekdotas. Pavasaris, atsidaro moteris spinta. Na ir žiūrim, matuojasi suknelės, netinka, nuo skalbimo susitraukė, nei viena netinka, nu sako, radau grandinėlę tik tai. Nu, bet ir tam rankos tik tinkama jau. Oh my god. Nuo kaklo. Čia nejaukinga. Čia nejaukinga, tikrai. Kaip nejaukinga. Nebūna taip. Tai kodėl mes pavasarį susirūpinam savo kūno formą, ką? Kažkaip rudenį niekam neįdomu. Pavasarį, žiūrėk, jau visi šneka. Sporto klubo abonimentas, reiks į pležą. Ir kodėl taip yra, Evgenija? Nu taip, nes balandis, pavyzdžiui, tai būna dažniausiai kažkas nuolaidos, tai vaikštai, kokia pirmo balandžiai ateini, trigubai daugiau žmonių salėje sporto. Šis mėnesis praeis, kitą mėnesį pirmo, pasibaigsės abonimentas ir bus vėl atgal tas tie patys visi, kur 10 metų sportuoja vaikštai. Tai labai, nu, taip yra, nu, mes tokie, nes iš tikrųjų opi problema, nes yra tie, kas ridena pasaulį ir tie, kurie sako, kad kur pasaulis ridenas, ja? Tai va dažniausiai žmonės ridena problemos ir iš tikrųjų, aišku, tai yra nu, dauguma žmonių, mus taip auklėjo, mums nėra laiko ant savęs, mes taip pripratė, kad nu, ką dabar sako čia, nu, kaip bus problema, tada spręsim, nu, taip ir būna. Kad pavasaris tai yra problema, mes tada pradėjome, o reikia sportuoti ruošis vasarą, mes tai žiemą, tas. Čia reikia egzaminai, mes tada, nu ką jau, ir tu egzaminas šią naktį mokintis bilietus, ne, bet, nu, va taip. Bet čia turbūt auklėjimas proga iš tikrųjų pradžiai, aišku, dabar ne priežastys skatinti tėvus, o dabar priežastys pažiūrėti save, žiūrėti, kur aš, kada pasinė problema, tada aš lakstau, ar aš tiesiog, nu, disciplinuotai, valingai veikiu ir darau tai, kas man paskui nesukels tos problemos. Nu jau, čia reikia keisę. To palinkėsim visiems. Ilona rašo, tokia situacija įdomi, kad jos pažįstamus moters vyras vairuoja krovininį automobilį. Moteris įlipa į automobilį ir laukia vyrą. Tada į tą automobilį įsėda vyriškis ir tas vyriškis klausia, ką jį čia veikia. O jie atsako, jog laukia vyro, o tas vyriškis sako, čia mano automobilis. Ja, būna. Kaip pažįstama situacija, man yra tai buvę. Man irgi tai buvę. Jo, man yra buvę, aš kaip dabar pamenu, vasarą, ir mes kažkur važiavom į sodybą, ar aš neatsimenu, kažkur su draugai, ir tai pradėjo stipriai lyt, pliaupio, o ten su maikutė tik tai. Ir privažiavom prie pat įėjimo, kažką mes turėjom ten paimti dar, nupirkti. Ir sako, vat sustoju prie pat įėjimo, greit nubėgsi, vienu žodžiu, ir aš išbėgu, pliaupia tas lietus ir į tą mašiną, murk, ir ten moteris sėdė. Ir aš jai, jinai mane akis tokios pasabūdo. Lygiai toks pats automobilis buvo. Tai būna. Ir man ir buvo ir sėdė, ir aš buvau sėdęs, irgi kažką jau. Bet, nu, taip, norisi kažką pasakyti, o ką tu, apie to supranti jau, ne taip, ir pagauni čia. Nu, o mes tai su vyru irgi sugebėjom, nu, čia gerokai, daug metų atgal iš prekybos centro irgi išeinam, aš nežinau, nu, lygiai tokia pat spalva, lygiai tokia pat mašina, mes ją atsirakiu, įsėdama, kad pasižiūrė, Geras, čia tu geras. Šaukam iš tos mašinas. Vagis eina savo. Uždarėm ir bėjom iki savos, bet tiek juokėmės. Bet taip pabuvėjant į kitą pasižiūrėsiu. Žodžiu, situacija tokia tikrai krizė. Ja, arba žinot, kai būna dviejų durų mašina, o bando galinės durys atidaryti. Nebuvo taip niekam? Aš sakau, Jo, atvažiavom, taip šventėm paauglystį, čia buvo 18-19 metų, tai mes šventėm ir jau išvažinėti ir atsistojus, aš sakau, dviejų durų,
stovi ieško. Man buvo, tai šiandien, su ranka bando atidaryti, žinai, su ranka kasa, man tai buvo. Žinai, su ranka, aš sakau, ką ten darai? Tu kur čia ir tą ranką? Žinai, nu, negeri, vairuoji, o išgėrė. Ir esu ranka tą kasą, ten tą sparną galinį, aš ką jūs ten daro, tai dviejų visko, kaip tu sakai, čia grinai. Ir ten su to ranka, žinai, žmonės. Blemba. Tiksliai, nu būna. Man tikrai, vat, vienas prie vieno situacija dabar prisiminė buvo. Geras. Jo, tai iš tikrųjų, tą patį vakarą dar buvo įdomus dalykas. Gal žmonės tie nežiūri, kurie mes buvome, tai irgi šventėm ir stovėjo ir paničko šoko ant soliuko šoka, o aš privaręs mašiną ir bagažinę atidaręs. Prie pat soliuko, jo šoka, taip muzika groja, tik tokia tyla. O ten ta panička įkritusi tą bagažinę ir bagažinę užsidarė. Tada tą vakarą, taip jau prisijokiau. Dar aš užbairavau, tai irgi. Jo, gyvenimiški bairiai geriausi. Stipriai. Nu ką, žiūrim, Rokas ką parašė mums. Taip, daktarė, pasakykit tiesą, ar šios gydomosios žolelės duoda kokios nors naudos? Žinoma, duoda. Štai sūnui būtą nupirkau, dukrai baigiu damą įrengti. Tai čia kaip būna odontologas šeštoj kartoj, nu, stomatologas, odontologas šeštoj kartoj, reiškis vaikas, sūnus baigė, viskas, sako, nu gerai, sako, davai gali praktikuotis, mūsų kabinetas, žinai, eik papraktikuok, vat kaip tik, vat sena pacientė mūsų, sako, okei, gerai, sako, grįžta, sako, tėti, sako, čia ta, sako, ponė, kur 10 metų vaikšto ir vis negali sutvarkyti dantų, sako, aš jai viską išgydžiu, išprimavau, padariau viskas, jis taip jam, sako, durniau, tu durniau, jis sako, mums būtų nupirko mašiną ir garažas. Nu čia, nenoriu žiais vėl, ne, mes nežydėjom profesijų, bet žmogiškas tas dalykas, nu, jis egzistuoja daug. Taip. Tai dėl čia, aišku, ne visi, bet dėja būna. Nu jo. Oi. Apie daktorus prisimenu. Aiškias, psichiatras sėdė, tai duris atsidaro ir kažkoks žmogus taip šliaužia. Tas, o, kas čia pas mus, kas? Gal čia pas mus peliukas? Ne peliukas, o gal čia kačiukas? O tas, gal kažia, tas tyli, nu kodėl tylim, kodėl tylim? Tas toks laida iš dantų, sako, atsikryskis, sako, aš elektrikas, laidus vedžioju. Aš žinau apie ateina, tai čia gal, man atrodo, šito amžina atlysi Šapranausko buvo anekdotas, kad irgi ateina pas daktarą ir liepia tas ant keturių atsistokit tam pacientui, tas stovi, nu gerai, sako, dabar į tą kampą perik. Dabar į šitą kampą, sako, daktarė, ar man viskas gerai? Nežinau, aš dar nežiūrėjau tavęs, bet staliuką turi atvež, žiūriu, kur geriau pastatyti. Nu jo, būna. Vytautas parašė tokį čia, įdomesnį. Liaudės išmintis byloja, kad jeigu prieš atsigulant niešti užpakalis, ryte smirdės pirštai. Jeigu rankų neplauni, reikia da durti. Jo, buvo su kojnėm buvo kažkoks, kad kojas kaip patalinė purvina, tai purvina. Ir paskui jis, nežinau, neatsimenu viso, bet jis įaiškino, kad žmogus prausės ne vakare, o ryte. Sakai, kiekvieną rytą kojas plauna, kuo ta patalinė purvina? Nu, kodėl blondinė stovi prie langų, kada žaiboja? Mislė. Žinau, nes galvoja, kad fotografuoja. Taip. Jeigu tokie, tada gerai, tai dabar, kadangi jau 10 vakaro, ne, jau vaikai miega, tai jau, pažiūrėjau, kodėl blondinės nevalgo bananų? Jeigu nesakysit, paliekam, tegul suranda atsakymus. Nu, blondinės nesvarbu čia tai. Gerai, kodėl blondinės važiuodamos su motoroleriu ginčiasi visada? Su motoroleriu ginčiasi ar tarpus? Jo, su motoroleriu važiuoju ir ginčiasi. Todėl, kad abi nori sėdėti prie lango. A. O paskui, kaip pasadinti keturias, nu, tas blondinės dabar, sorry, čia anekdotai. Kaip pasadinti keturias blondinės ant kėdės? Nežinot, ne? Nu, okei. Okay. Nežinom, bet norėtume sužinoti. Viktoras suprato. Palavint galima save. Suvaizduoti.
Okay. Gerai, nenutrūkim nuo vadžių. Inesa rašo mums. Moteris kalbasi telefonu su draugu ir tuo pačiu rengėsi eiti į lauką. Apsirengusi prisiminė, kad telefoną dar nepasiėmė, visur ieško telefono. O į ragelį draugo sako, kas tau nutiko? Jinai sako, nerandu telefono niekur. Sako, juk tu kalbi su manim, eina savo. Čia tikrai istorija. Man tikrai pačiam tai buvo. Aš bendravau, sakau žmonai, nesuprantu, kur tas telefonas, o iš tikrųjų su žmona, sako žmona, taigi su manim šneki. Jo. Labai gyvenimiška. Su raktais tai būna dažnai. Jo, rankoje, ne, nu kur nors. Tai. Rankoje raktai ir niekur nerandi. Oi, šilta pasidarė. Jurgita rašo mums. Mikė Pūkuotukas laukia trečio troleibuso, o Knysliukas antro. Atvažiuoja 23. Gerai, važiuosime kartu. Ja, čia tokiai, jo, gerai, paprasti, žinai, baziniai mokykloje, kur treniruojame mes, ne. Vytautas grįžo su anekdotu, norėdama sukūsti žmona, dabar reguliariai jodinėja. Ir koks rezultatas? Žirgas sulyso 10 kg. Jo, čia kaip sako, atina daktas, sako, ką daryti, sako, nori mes trukyti, ir toliau sako, žiūrėkit, eikit, sako, kiekvieną dieną, sako, 10 km. Sako, ir po savaitę, sako, nu, paskambinkit man, papasakot, kaip ką, sako, nu, okei, sako, skambina po savaitės, daktarė, sako, aš 70 km nuo namų, ką toliau? Nu jo, čia buvo dar toksai, kur vienu žodžiu irgi daktaras liepė išgerti 50 gramų, ten vienu žodžiu širdies ritmo pagerinti ar ką ten, tas pacientas ateina už mėnesio girtas, žinai, sako, aš jums sakiau 50, ne pusę litro. Pasako, jūs galvojat, aš pas jūs vieną gydaus? jo, sako, ne pas vienas. Nu, variantas, ne kaip save apgauti, ne? Nu, geras. Taip, man tas rašo, myslę, kuo skiriasi medis nuo vagies? Neįsivaizduoju. Čia kaip intelektų lavinimo, žinai, kur ten su skaičiais visais. Arba lauksi man tai atsakymo, nežinom šito. Ilona turėjo linksmą istoriją. Su jos pavardė į parodą nunešė jos darbą. Klausė kino. Sako, Latvijas. O tie atsako, mes iš Latvijos neužsakėm. Ir variantas. Inesa mums rašo, pavasarį labiau žmonės rūbus mažiau apsirydė ir tada matos, kam rūbai slėpia apimtis, kam reikia mesti, kam priaugti. Taip. Čia mes kalbėjom apie grandinėlę tą ant rankos. Marius. Vakar darbė iš gyvenimo ir savigdos girdėjau bajerį. Bendradarbis pasakojo, kaip nugirdo kaimynus vyrą ir žmoną besipykstant. Vyras sako, ir turbūt nematysim, vyras sako, viskas, einu kartis. Nu, Juozai, jeigu tu taip apsisprendėjai. Savijugda, žinai. Prisėmė atsakomybę, jeigu taip nusprendėjai. Net kalbinėsiu. Yra tiesos, ne? Nepagazdinsi, ne? Žmonos tokio. Kelintą valandą aš tą pažadinsiu, žinai. Priminsiu. Nepagazdinti žmonos tokios. Taip, Raminta rašo, žinai, brangioji, na kažkas negerai pas mūsų santykiuose, juk moteris, kai mylisi, kažkaip parodo emociją, dėjoja, o tu vat nieko, tyli, guli, kitą dieną mylisi ir žmona, kad pradeda dėjoti, už elektrą nesumokėta, dujos pabrango. Kaip prašėt, užsakėt koncertą, prašau. Oi, linksma. Jurgita sako, ačiū labai, pralinksma, puikus vakaras. Ačiū, Jurgita, prisidėkit savo istorijom. Aš jau sėdžiu verkiu.
Taip, norėčiau, Inesa grįžo, vėl Rokai, klausyk, kur tavo anekdotai išsikvėpiai, taip gražiai pradėjom, gal dar prisiminsi kažką. Taigi, Inesa sako, atvyksta merginos kebabų, pastato auto šalia kebabinės ir naina kebabų, vairuotojo užsakinėja kebabų, susakysios dvi merginos stovi rūko, vairuotojo naina atsisėsti automobilį. Sėsti įgalite į galinę sėdynę, turbūt atsidaro duris, keistas striukė guli, lyg nebuvo striukės, pastumė ją toliau, žiūri prieki, sėdi kažkas, moteris žvilgti, ją žiūri, kad nei tą mašiną sėdo. Vyras prieina prie auto, žiūri, kas čia braunas į automobilį, atsiprašau, merginos jam. Labai vienodį automobilį. Tai čia visiems matyt buvo tos istorijos, žinai, visiems. Panašus tai. Žmonės. Jo, mes, nu ką, pripratę, neatkreipiam dėmesio į... Automatizmas koks, ne, taip iš tikrųjų. Nu taip, taip. O kažkam iš vis sunku, kokia tam, na, norėčiau to automobilio, nu kokia, nu... Na, to žalio. Kaip, nu, šiais laikais taip nepraeis, bet nu, dabar žino viską. Žino jau markės. Aš kažkaip atsimenu, kad berniukai geriau žinodavo, BMW, Porsche, ar ten Mercedes, o moteris, nu, gražus raudonas. Ryškus. Gerai. Jurgita rašo. Kodėl gyvenančių Pasvalyje negalima laidoti Panevėžyje? Nepasakysim turbūt. Lauksim jo atsakymą. Lauksim irgi tą, lauksim. Na, Vytautas atrašė apie bananą, nes nerandau užtrauktuko. Galimai. Istorija nutyrė. Variantas. Kiti jūsų variantai. Gerai. Raminta rašo, kalbasi du senukai. Blintas, daktarų raštas, nu niekaip neįskaityti neįmanoma. Kaip jie ten rašo? Gerai rašo. Aš vat su vienu recepto nuomet pusmetį nemokamai važinėjau autobusu. Lankiausi operhauzė ir gaudavau nuolaidą knyginę. Dabar vat jį nunešiau, tai dar pensiją pakėlė. Gyvenimiškas toks irgi rimtas. Neblogai. Violeta rašo mums. Liūtas žvėrių karalius uždraudė miške kakoti. Ėjo kiškis ir labai užsimanė, pakakojo ir įsigandęs paslėpė po delnais. Atėjo liūtas ir sako, ką čia darai? Kiškis sako, drugelį pagavau. Na, parodyk, drugelis atidengė delnus. Kiškis atidengė delnus, o drugelio nebėra. Sako, pabėgo drugelis. Nu, jis paliko išyko. Krūvelę, taip, turbūt paliko krūvelę, tas drugelis. Šitas irgi geras, top 3, senas geras. Kitai prisiminiau. Moteris kamina, nu, ten procedūras kažkokias, manikiūro tarkim. Sako, sveiki. Aš pas jūsų susirašius, sako, negaliu ateiti, sako, galit perkelti. Sako, ne, sako, perkelimas tik galima tik tai prieš 3 dienas. O, turiminė, sako, gali gražinti pinigus. Sako, negalim, nes tik prieš 3 dienas, jeigu jūs perspėjai, tada mes gražina pinigus. O perkel galima, sako, galima. Tai sako, perkelkit po 3 dienų mane, užrašykit, gerai, sako, užrašyt, dabar gražinkit pinigus, neteisi. Dabar gražinkit pinigus. Bet iš tikrųjų čia proto lavinimas, ne, mes būnom kartą atsirėmę, vat taip, o vat prašau. Vat man patinka anekdotai, nesu tokia, vat, kad sprendimą gali rasti. O mes, o viskas negalima. Viską galima. Perkelkit, viską nuliokit. Tie net nepagalvojo. Nu taip. Atsakymas atėjo, ko medis skirias nuo vagies, tai medį pirmiausiai pasodino ir jis išaugo, o vagis pirmiausiai išaugo, paskui jį pasodino. Nu jo, toks liūdnas anekdotas. Rokas grįžo. Rokas, viršininkas pasakoja anekdotą. Visi išskyrus vieną juokiasi. Tu ko nesijoki, nematau reikalo. Rytoj išeinu iš darbo. Šitas geras irgi. Labai geras. Čia labai, labai geras. Aš kažkur labai gyvenimiška šitą esu girdėjęs. Gal net istoriją, kad vienu žodžiu
papasako kažkur anekdotą ir draugai, ta prasme, nes, nu, sako, nejokingas, bairis, sako, ką tu čia žinai. Sako, kur nejokingas, aš darbėjau, pasakau, visi juokiasi. Tai sako, klausyko, juokiasi tik tavo pavaldiniai, nu, alio. Nu, taip išėjo iš konteksto, kad reiškia. Taip, čia kaip namie pranašo nebūsi, žinai, ten, kur nors ten darbe, kur tu toks fainas viską grįžti namo, ko čia žvengis, jas valgyti. Viskas pasibaigė. Čia būna taip, taip. Žydas vedė prancūzę, skundžiasi draugams, tai ta mano žmona nešvari, vis prausės ir prausės kiekvieną vakarą. Čia jo, čia kai sako, tas šitą, dvi prancūzė šnekasi, sako. Sako, meilė, kažką meilė, su kas ta meilė, su ką čia tiesa, ko sugalvoja. Šitą, kurie pinigų mokėti nenori. Dovanoji meilė. Jo, sako, aš tai myliu, sako, ką, per ko čia rankinukai ten kažką. Tai jūs... Proto lavinimui, pamenat, buvo, kodėl gyvenančių Pasvalyje negalima laidoti Panevėžyje? Nu, atsakymas, čia... atsakymas tikrai nesudėtingas. Nes gyvų dar nereikėtų laidoti gyvenančių. Čia reikėtų sakyti, mirusių Pasvalyje, ne, ir čia, čia pastabumo lavinimas, iš tikrųjų. Nu ką, dar porą renkam nugalėtoje. Taip, jau tikriausiai eisim į pabaigą. Visai gyvenimiškas, Neringa sako, vaikšto moteris su akiniais ir ieško akinių ir neranda akiniai galvos. Tai vasara, man atrodo, čia kiekvienam irgi būna šitas. Gerai, Rokas grįžta į finalą. Gerai, Rokai. Kunigas kala tvorą. Šalia stovi berniukas ir nenuleidžia nuo jokių. Tu tikriausiai nori tapti Stalinui, mažylį, sako kunigas. Ne, man paprasčiausiai įdomu, ką sako kunigai, kai pataiko plaktuku į pirštą. Labai geras. Čia labai geras. Šaunuolis, Rokai, šaunuolis. Gerai, nu ką, dar keli ir eisim visai pabaigą. Vytauta sako, numirė vyra, žmona pastatė brangų paminklą, jame užrašė, ilsėkis ramybėje, kol aš ateisiu. Kol aš ateisiu. Čia kaip sako, eini, sako, per tą, nu, eini per laidotuvės ir matai, nu, ko žmogus numirė. Parašyta, sako, gelnetutės, ant žiestelės vainiko, sako, nuo žmonos, nuo draugų, nuo ošvinės, nuo ko numirė. Čia panašiai. Ir į šitą santykių temą turime dar vieną visai neblogą. Iš kokio žiedo sunkiausiai išvažiuoti? Iš vestuvinio. Nu, jo. Tikrai taip. Oi. Gerai. Viskas, paskutinį, viskas. Nes... Petrai, atsiprašau, kad tave trukdom skambučiu per tavo atostogas. Klausyk, mums staigiai reikia kai ką pakeisti serviją. Gal galėtum pasakyti administratoriaus vartotojo slaptažodį? Kaip jūs mane visi užknisot, na, atsiprašau, ką padarysi, labai reikia. Ne, čia slaptažodis toks lotiniškom raidėm be tarpų. Atsiprašau, ką visi labai reikia. Kaip jis mane visi užknysot? Kaip jis visi mane užknysot? Nu, neblogas. Ne, geras. Gerai, apie Petriuką, paskutinis. Pareina Petriukas iš mokyklos ir sako, turiu dvi naujienas, vieną blogą, vieną gerą, pradėsiu nuo geros. Gerai, aš gavau 10, bloga tai netiesa. Būna ir taip. Nu ką, labai smagiai pasibuvom. Reikia išrinkti kažką. Nu, tai maždaug, koks jums daugiausia patiko? Nu, keturiesi sėdim eterį, tiesiog būsim tokie teisėjai, bet kas būtų greičiau. Oi. Nu, man Roko patiko ir gausa, ir tas paskutinis labai neblogai buvo. Mhm. Kaip jums, Viktorai, Daiva? Nežinau, net iš tikrųjų, visi tiek buvo, kad... Apie ką sakėt, užstrigo truputėlį man internetas? Nu, koks anekdotas patiko daugiausiai? Tai, konkrečiai kažkoks, ar nu, tai, man Vytauto neblogi buvo, Roko irgi neblogi.
Gerai, gal draugai padėkit mums, parašykit komentaruose. Turim keletą favoritų. Turim Vytautą, turim Roką ir didžiai Ramintą, labai nemažai anekdotų parašė. Į Nesą gyvenimą. Tai va, tai parašykit, kas mes dar bendraujam, tai tiesiog parašykit Roką savo kabiną medalį. Šaunelį. Ai, Marius labai geras šūkio. Dėl to, nu Jozai, jeigu jau taip nusprendėjai. Taip, galima apibendrinti, tai ką gavus visai įdomus laivas. Dovilė, matau, rašo, kad gaila, kad tik dabar prisijungia, tai Dovilė, visai kviečiam pažiūrėti įrašą, bus likęs Facebook kanale ir Alliancium YouTube kanale. Tiesiog, jeigu neprenumeruojat, kviečiam prenumeruoti Alliancium YouTube kanalą. Ten rasite daug naudingos informacijos ir šitą anekdotų vakarą. Taip, arba prisijunkite iš visų į metinę narystę, tai mes ten dar netokių dalykų darom. Nes dabar tyrinėjom poreikį, iš tikrųjų matom, kad jo, tai gerai, tai fainai, tai išpildo kažkokią tai irgi laiką, nes mes įsibarstė visi po pasaulį, kas kur, o fainai taip susirinkti ir va taip gerą emociją gal smagu. Taip, tai gerą emociją dar priminsiu, galim gauti ir gimtadienėje, visi kartu susitikę. Taip. Ir sudalyvaukit gegužės 14 dieną Kaune mūsų gimtadienėje. Taip, tik kviečiam, registruokitės, rašykit, vietų bus skaičius šį kartą ribotas, nes bus salė ir bus kiek kėdžių, tiek ir priimsim, ne online'as. Taip, ir pasidalinau narystės nuorodą, tai tiesiog, jeigu jums įdomu, tai ką mes čia kalbam, ką bendraujam, kaip matėt, palėtėm keletą temų, vat, kurios anekdotai gimsta, bet iš tikrųjų tai gyvenim šios situacijos, kurių neišsprendus, paskui būna daug kitokių komiškų, bet ne visada linksmų tų situacijų gyvenime, kaip nemokam bendrauti. Kartais būna ir labai linksmų, kaip su ta vat, atsakomybės prisiėmimu, kad jeigu jau pasakėk vyras, kad eisi kartis, tai būk malonus, būk vyras ir įrodik, tai va, apie tos dalykus mes ir bendraujam, kiekvieną pirmadienį susitinkam apie tai, kaip reikia prisimti atsakomybę, kad tie žodžiai paleisti į visatą, jie turi kažkokią reikšmę ir dar daugybė kitų dalykų apie santykius, apie realizaciją, be viso šito dar turėsime daug naujienų ir bus daug nuostabių lektorių ir visko daug, tai tiesiog čiupkit narystę. Iki gimtadienio tikriausiai dar bus tokia pasiūlymas toksai, po gimtadienio bus kitoks. Taip, pas mus daug labai pokyčių bus, ir apsas, ir puslapiai, viskas keisys, mes ten darome platformą, ir lektorius renkamus, specialistus vidui, ir, žodžiu, labai daug pokyčių, ir be abejo, taip, aišku, metė narystė auks kainą, tai čiupkit dabar turėsit, nes dabar daug specialistų pajungiam, kurie jūs testuoja. Nu, žodžiu, viskas labai įdomu. O manau, dovaną galim padovanot bilietą. Visai gerai. Būtų super dovana. Už aktyvumą. Paprašysim paskui, ką nors irgi ten. Papasakotin įduotų irgi. Kodėl ne? Sekasi gerai. Ona rašo, kad net apsiešarojo. Aš žinau, Ona, kad šiandien turėjot labai nuostabią dieną. Man parašė tar žinutę, kad tiesiog buvo nepakartojama konsultacija. Tai labai sveikinam, labai džiaugiamės, kad patiko, kad gerai praleidot laiką ir gavote daug vertės. Taip, super. Ona, tik pirmin. Super. Gerai, komentaruose vyksta įdomus dalykai, rašo už Roką, už Vytautą, už Roką ir Rokas Baltušis sako, kuris Rokas? Na. Ir tada kitas Rokas atrašo ir jo, ir nežinau dabar, kurį Roką. Tas Rokas, kur daugiausia anekdotų. Tai jeigu bilietas į gimtadienį, tai Rokas Brydikis yra iš Anglijos, ar Rokai atlėksit? Jo, jeigu ne, taip. Jo. Nu, online bus galima gal žiūrėti, va, pažiūrėsim, dar neapsisprendėme. Galbūt bus galima online. Vytautas irgi iš Anglijos. Taip. Marius Berods irgi iš Anglijos.
Čia pusė iš Anglijos. Rokas rašo. Kitas Rokas rašo, tai aišku aš. Gerai, mes su jumis. Išsiaiškinsim su šitais abiejais rokais. Parašykit mums į Allianz Messengerį, kažką įspręsim. Ar su gimtadieniu, ar kažką. Nepaliksim be dovanos tikrai. Taip, nepaliksim be dovanos. Jūs abudu už aktyvumą, už komentarus, už dalyvavimą, už meilę ir pačiam galui dar. Ona dalinosi, daug gavau naudingų patarimų. Tai šiandien ona buvo mūsų Allianz astrologės ir numerologės konsultacijoje. Taip. Tai galime taip pat pasidalinti nuorodą, jeigu kažkam įdomu, ona rekomenduoja. Mes galim prisidėti, galite sudalyvauti ir jūs. Taip, jūs įrašykite, rimtas dalykas, padėsiu jums gyvenimą savo kontroliuoti, valdyti, nu tiesiog ant top. Labai, labai stipriai. Rekomenduojam. Patys naudojamės, visi naudojamės. Taip. Rokas kokį norą išreiškia, man pratesimo reikia savigdos ABC. Nu. Super, šaunu, pirmin. Tai susisieks. Susisiekim, kažką tikrai, manau, sutarsim. Taip, taip. Liuks. Šaunu. Vat, aktyvų žmonės labai džiugina. Super. Tai ką, ačiū, buvo smagu, buvo linksma, tikrai pratęsime, manau, tokius vakarus ir visko dar daugiau pas mūsų vidui. Viskas, ačiū, buvo linksma, visiems ačiū už aktyvumą, anekdotus, visiems gero vakaro. Žiūrėkime viską pozityviai, viskas mūsų rankose. Ačiū visiems. Ačiū visiems, visi, kas nesenai prisijungė, pasižiūrėkite įrašą, gausite gero juoko dozę, turėjome tikrai išskirtinį įdomų vakarą. Bei pakalbėjome ir keletą tikrai rimtų dalykų. Galite išsinešti ir gerų minčių iš šio vakaro. Bei puikia nuotaika. Tai ačiū visiems, komentaruose yra naudingų nuorodų, pasinaudokite jomis, jeigu turite kažkokių klausimų, parašykite mums ir pasimatysime visai greitai Kaune, gimtadienyje. Ačiū visiems, linkiu gražaus vakaro ir te. Iki visiems. Ačiū visiems. Iki.